Trumpiausią metų naktį ir ilgiausią dieną švenčia daugybė pasaulio tautų. Vis tik ši pagoniškus papročius menanti saulės gražos šventė labiausiai švenčiama būtent krikščioniškame pasaulyje. Joninių ištakos Lietuvoje rasos šventė. Po krikšto ši šventė susieta su Švento Jono Krikštytojo gimimo diena. Pagrindiniai šventės akcentai pasikartoja beveik visuose kraštuose. Per naktį dega laužai, pinami vainikai, surenkamos vaistažolės. Ta šventė pilna visokio žolynų garbinimo. Lankomi laukai, lankomi pasėliai, puošiamas toks medis šakotas arba kartis vadinamas kupolė. Mėtomi ant jo vainikai, pinami vainikai, dedami ant galvelės, renkamos puokštės iš 9 laukų ir su 9 žolynais, iš jų paskui būrėme ateitį. Visa tai, kas susijęs su žolynų garbinimu. Iš tiesų, kupolinės birželio 23, Jonių išvakarėse. Ir senais laikais ta šventė buvo švenčiama ne tik tą vieną vakarą, bet nuo birželio vidurio praktiškai visą savaitę ar visą dekadą netgi. Kartais žmonės ateidavo, atsiskirdavo į laukus, į miškus, pabūti su gamta. Tai yra tiesiog va, tas metas, kai trumpiausia naktis ir tas metas, kai žolynai turi daugiausiai vaistingų gydomųjų galių. Kokie burtai? Matot, pinu vainiką ir tą vainiką jaunos tikriausiai gražesnį, bet čia dabar man tik tai toks pavyko, tai jaunos mergaitės pindavo vainiką ir pats svarbiausias burtas buvo atsistojus prie kupolės medžio, nugarą į jį, mesti per kairį petį vainiką ir skaičiuoti iš kelinto karto vainikas užkipsant tos kupolės šakos. Jeigu iš pirmo karto pasiseka, tai reiškia, jau kitais metais galima laukti vestuvių. Jeigu iš trečio ar ketvirto, tai taip ir skaičiuoju, už 3, 4 ar už 17 karto, jeigu nelabai taikli, tai gali ir nepasisekti, nors ir visą naktį mėtik. Tai būdavo senoviai, kad merginos netgi pindavo kelis vainikus. Vieną vainiką pindavo burtams, o kitą užsidėti ant galvos, kad pasipuoštum, nes šioje šventėje reikia būti vainikuotai, būti gražiai. Kitas burtas su vainiku, aišku, jeigu švenčiamo šventė prie tekančio vandens, prie kažkokio upelio, upės ar šaltinio, tai labai smagu yra vainiką paleisti vandenį, jau sutemus, paslapčia, vidurnaktį. Ir tuomet už kokio puskilometrio ten susirinkę bernai tuos vainikus, įsibridę į vandenį tuos vainikus gaudo. Tai va, paskui pasižiūri. Tavo vainiką ištraukė tau mielas bernelis ar ne mielas bernelis. Jeigu mielas, tai palieki tą vainiką jam. O jeigu nemielas, tai tuomet kažkaip tai turi išsipirkti. Kad, nu, kad nekliūtum tam nemylimam. Parėjus po kupolinių šventės, bet būtent iš 23-osios vakarą grįžus iš šventės, vainiką reikia pasidėti po pagalvę. Jeigu nori sužinot, kas tavo būsimas, tai pasidėjus vainiką po pagalvę tikrai yra tikimybė jį susapnuoti. Saulės gražos metu naktis trumpiausia, gamta klesti, augalai žydi. Ko gero visos Europos tautos rasą šventė nuo senų senovės, tačiau iki mūsų dienų tradicijas išsaugojo nevienodai. Šiuo metu be lietuvių jonus ypatingai vis dar mėgsta pagerbti kaimynai Latviai. Jie joninę švenčia beveik savaitę. Savo jonus Latviai puošia ąžuolo lapų vainikais, nuo šventės karalius tradicinis varškės sūris su kmynais. Suomijoje ši šventė iki krikščionybės buvo skirta dangaus ir derliaus dievui Uko. Dabar ežerų pakrantės nušviečia tūkstančiai laužų, namų duris papuošia beržų šakelės. Švedijoje iškeliamas žolynais apipintas aukštas stulpas, apie kurį šokama ir dainuojama. Na, o Ispanijoje gyvuoja trys ritualai susiję su žolynais turinčiais gydomųjų ir grožį puoselėjančių galių, ugnimi saugančia nuo dvasių ir vandeniu, kuriam skirta apsivalymo funkcija. Moterys brenda jūrą ir gaudo 9 bangas, kad išliktų vaisingos.
Portugalijoje per šventę valgoma kopūstų sriuba ir keptos sardinės. Tikrai visose šalyse, ar nuvažiavusi Latvija, ar Švedija, ar į Rusiją, kur taip pat švenčia ir sveikina Ivanus, tai tikrai visur yra degami laužai, arba kažkokia kitokia ugnis, arba kažkoks stulpas, stebulė iškelta ant kartės, aukuras, arba keletas laužų. Tai visi tie šventės akcentai, apie kuriuos paskui mes gal šiek tiek kitaip interpretuojame, bet jie visose tose mums artimose tautose yra bendri. Tai yra žolynų garbinimas, tai yra ugnies garbinimas ir vandens garbinimas. Joninėms įprasta ruoštis iš anksto. Štai Šiaulių Aušros muziejaus malūnininko troboje jau kildinama duona, rauginama gira. Joninės kupolinės turi ir kitokias su maistu ir su gėrimu susijusias tradicijas. Kokios yra tos tradicijos? Kad po to, kai yra užkuriamas tas aukurėlis, visi žmonės, visa ta bendruomenė, kuri susirenka, dalyjasi duonos kepalėliu, vieni kitiem linkėdami skalsos. Tai reiškia turėti pakankamai ir sočiai duonelis ir visų kitų gėrybių. Ir per rankas leidžiamas kaušas su gira ir kiekvienas tą kasnelį duonos nugeria gurkšnių giros. Tai artėjant joniniam prieš kelias dienas, jūs jau ruošiatės tai šventei ir ką darot? Tai jau esam įraugę duonelę šį rytą ir rytoj mes kepsim duonutę ir jau pradėjom ruošti girą. Ir tos giros turės užtekti visiems paragauti. Tai va čia duonelė jau šiltai užklostyta, šiltom vilnonėm skarom. Negailim tų skarų, nes tik tai šiltai duonelė įrūksta. Dabar nuraišioju duondengtę ir va šitaip duonytė labai gražiai va jau rūksta pukšį. Gyvena. Gyvena jinai, va labai patenkinta viskuo, šiluma tinka jai, tikriausiai bus labai skani duona gardi. Joninių naktį ieškoma ir paparčio žiedo. Šis augalas Lietuvoje tapęs ryškiausių šventės simboliu. Joninių naktį ieškoma paparčio žiedo, mat tikima, kad jį radę žmogus taps išminčiumi ir įgis gebėjimą matyti viso pasaulio turtus, suprasti paukščių ir gyvūnų kalbą. Tačiau Šiaulių universiteto botanikos sodo vadovė sako, jog vis tik papartis žiedų neturi. Tačiau simbolinė jo reikšmė išties labai didelė. Paparčiai Lietuvoje yra gana paplitę, gana dažni sutinkami, jų yra keletą rūšių. Vienas iš jų yra jonpapartis, kuris yra dažnas Lietuvoje. Jį galima pamatyti ir miškuose. Ir aišku, jisai puikiai tinka želdiniuose ir darželiuose prie namų. Mėgsta pavėsingas vietas. Dauginti yra gana sudėtinga ir sunku, nes jis plinta ne žiedais, o sporomis. Papartis iš tikrųjų yra vienas iš seniausių augalų, kuris išliko daugelį tūkstančių metų, manoma, kad yra senesnė net už dinozaurus. Paparčiams iš tikrųjų auga tose vietose, kur yra drėgna, šilta. Lietuvoje taip pat yra išlikę nemaža rūšių, kurios yra paplitusios miškuose, auga, na ir tuo pačiu yra auginami ir darželiuose, be abejo yra žmonių, kurie turi paparčių, kurie yra ir kambariniai auginami kambariuose, kurie auga na, šiltesniuose atogražų kraštuose. Tiesa, paparčiai dauginasi sporomis, todėl kalbėti apie jų žiedą na, galbūt nereikėtų. Žiedas iš tikrųjų na, nežydi, bet anot Klimkos, tai yra žiedo ieškojimas kaip neišsipildžiusi svajonė. Šiaip rasos joninės, na, Latvijoje lygo, yra susijusi su augalų visuma. Kaip minėjau, tai yra tas laikotarpis, kai augalai iš tikrųjų savyje kaupia labai daug medžiagų. Neveltui yra sakoma, kad ir vaistinius augalus dabar reikia rinkti, nes augalai duoda energiją. Jie dar nesiruošia žiemai, jie dabar ruošiasi žydėjimui, vaisių brandinimui, tai reiškia, jie yra pačiame pilnume jėgoje, na ir
Vienose ankstesnėse tradicijose joninės yra siejamas su trejomis devyneriomis, kad iš trijų laukų reikia po devynis augalus surinkti arba skirtingų trijų vietovių. Na, kupolė tokia pasidaryti puokštė. O papartis yra dažnai minimas legendose, dainose. Ir dar noriu pasakyti, kad netgi liaudės patarlė sako, kaip akmuo nekalbės, tai papartis nežydės. Na, tai jau liaudis ir pati sako, kad papartis negali žydėti. Bet vis tik tai jis yra paminimas kaip augalas, kuris matyt auga miškuose ir kad nueiti kito miško ir kad stebėti arba būti prie jų, tai turbūt irgi yra savotiškas susikoncentravimas. Galų gale tai yra vaistingas augalas, kartu ir nuodingas, tai jo didelį kiekį gali pakenkti. Na, paparčių lapų klojimas į lovą yra naudingas, dezinfekuojantis, tai matyt, sutelktos į tą vieną augalą visos gerosios savybės, tai yra matyt ir susieta su šita švente. Tiesa, yra legenda, čia ne lietuviška, o prancūziška, kad paparčio nuoviras arba paparčio arbata merginos naudojo privilioti mylimuosius ir laikyti prie savęs. Na, tai, na, žodžiu, visokių tų legendų yra įvairiose šalyse, ne tik Lietuvoje. Tai matyt, va, tas papartis, kadangi jis yra labai senas, labai nepažintas, įdomiai dauginasi ir jo augimas labai įdomus, sunkiai pasisėja, tai turbūt jam ir suteikta daug tų magiškų galių. Na, o Jono vardas populiarus visame pasaulyje jau daugybę amžių. Štai kad ir Lietuvoje tėvai savo atžaloms nevengia suteikti būtent tokį vardą. O pastaruoju metu Jonai ir Janinos populiarumo viršūnėje. Iš 10 gimusių vaikelių bent vienas būtinai bus Jonukas. Mūsų šalyje Jonai nuo 2003 metų savo vardo dienos proga gali džiaugtis dar ir laisvadieniu.